dar tas jaunesnis, jis gruodį gina. Tu? 10. Žemai 10. Senelė. Ačiū. Senelė stoja, ar gal kaip specialiai nusipokinti? Aš tikiu, poliakai stoja senelės. Jam bairė. Super, Marčiau! Per vidurį paleido, jūs? Galvo nušauknai paliko. Nu, jau. Jau Mikuskis šiai kūnų gali jau mušę, ne? Nusisukė. Veteranas. Sustuką dar čia. Kuvama jau susikėjo. Aš tu čia ką? Eik, mušim, pendelį. Ну и твирки. Suvės negalėjo, tai Pilibaitis kūnų tikrai gali. Tokio nepadarys. Gal nevės negalėjo. Gali ir 10. Borovskiai virš vartų ir... Trečias tam. Ketvirtas smūgis, ar ne? Thank you.
jeigu buvom, nu, tai nepatakė, bet tam... Vartinga pusė dar, ne, bet jau būtų jau lėtė, bet ir nesam. Tu dabar kai mūsų išlygina, dabar patrauk reikia. Ah!